Sveiki visi pats savo meistras žiūrovai ir šiandien pas mus ant stalo atsidūrė griežimo staklės iš Lidlo Parkside PTBM 500 E5. Ir šiandien mes pamėginsime pasižiūrėti, kągi šitos staklės iš tikrųjų gali. Išmėginsime jas su įvairiausiais grąžtais, gręžiančiais metalą ir pasižiūrėsime, ar tikrai už tokią mažą kainą produktas gali atlikti savo funkcijas, koks jų yra tikslumas ir truputėlį išvelgsime, kasgi jo viduje. Na kągi, o jūs nepamirškite pastatyti like ir pasirašyti prie mūsų kanalo. Tai labai padeda mums kurti dar daugiau gerų filmukų. Dabar žvilgtelsime, kaip sudaryta jo pavara. Tam mums prireiks šešiakampio, atsukame varžtuką ir pasižiūrime, kaip sudaryta jo pavara. Taigi mes turime 3 sudedamąsias dalis sukančiasias, reiškiasi 3 vienanai, vienas pajungtas nuo variklio, centrinis ir varantysis jau tiesiai į grąžtą. Jie skirti tam, kad keisti perdavimo momentą. Tai šiuo metu pastatyta yra pati stipriausia pavara, su mažiausiai sūkių turinti. Tam, kad pakeisti, reikia atsukti štai šį laikiklį, atsilaisvina variklis, atsilaisvina dirželis. Va, kaip mes matome. Kitoj pusėje mes turime įtempimo rankenėlę. Taigi, jeigu mums reikia keisti diržą, tai tiesiog atlaisviname variklį, jisai pasistumia į priekį, nuimame diržą ir dedame ant kitos pavaros. Mesgi mėginsime ant didžiausią jėgą turinčios, bet mažiausias apsukas. Todėl sudedame priekyje mažiausias, čia didžiausias, čia vėl mažiausias ir čia vėl didžiausias. Tokiu būdu mes gauname iš variklio sūkio lėčiausiai sukantį grąžtą, bet jisai turi daugiausiai jėgos, tai yra jisai mažiausiai stringa. Tai va, čia yra visa instrukcija, gamintojas jau prikabina iš tikrųjų kiek prie kokios kombinacijos yra sūkių. Tai mūsų kombinacija turi 500 sūkių. Tai va, mūsų pirmoji kombinacija. Mes kaip matome, teisingai, va, čia yra D, čia yra 1. Tai va. Gerai, pabandome viską pritvirtinti iš naujo, įtempiame, užsukame fiksavimo varžtą, patikriname, įtempta, viskas sukasi, magnetinis daviklis, kuris, nors gal jis ir net ne magnetinis, gal čia, čia mygtukas yra paspaudimo, ne magnetinis, bet neuždarius dangtelio įrenginys tiesiog neįsijungs. Taigi, variklis čia nėra stiprus, 500 vatų. Štai vat, ir mes pasižiūrėsime šiandien, kiek jisai gali iš tikrųjų. Na štai, pasirašėme mes savo priedus, naudosime 2-3 mm vamzdį pragręžimui, statome vamzdį į fiksatorių. Fiksatorius nėra iš tikrųjų labai patogus ir geras, ganėtinai prastos atrodo kokybės, toksai labai laibas, taip pat kaip ir padas iš tikrųjų yra širšaus atrodo storas, bet iš apačios iš tikrųjų jis yra ganėtinai plonas. Čia yra nedaugiau 2-3 mm storio. Taigi naudosime taipogi Parkside įmonės tepalą, sprejų būtent gręžimui. Na kągi, ir pamėginkime išsiaiškinti, kaip jisai stovi tiesa 6 mm, pas mus pirmas 6 mm skersmens grąžtas ir pasižiūrime, kaip jisai toliau gręš. Startuojame.
Štai ir viskas. Iš tikrųjų 3 mm grąžtas labai paprastai ir greitai įveikia mūsų užduotį. Net nespėjau pastebėti, kaip greitai. Naudojame lygiai taip pat Parkside įmonės grąžtus. Tai pasižiūrėkime dabar, ką jis gali su 8 mm. Keičiame grąžtą iš 6 į 8 mm. Keičiasi jis labai paprastai, labai elementariai. Statome 8 mm. Truputėlį patraukiame mūsų vamzdį. Na kągi, ir startuojame dabar jau su 8 mm. Štai ir užstrigo. Štai ir pirmas strigimas iš tikrųjų. Diržas prasisuko, gal šiek tiek per mažai buvo sutepimo, bet beveik jam pavyko prasukti, pragręžti ir ant pačio galo jisai pastrigo. Pabandom dar kartelį. Nuspaudžiau avarinį stabdį, kad jį atjungti reikia truputėlį pastumti, iš šoną pasukti ir iš naujo. Jo, tik truputį betrūko, iš tikrųjų ir būtų pragręžę. Na kągi, dabar keičiame grąžtą į didesnį ir pasižiūrime toliau. Greituoju būdu pakeitėme iš 8 į 10 numerio grąžtą, bet jau nebe Lidlinis, nebe Parkside įmonės, nes tiesiog neturiu Parkside 10 numerio. Na ir kągi, pamėginame dabar pasižiūrėti, kaip susitvarkys su 10 numerio grąžtu. Visiškai be didesnio vargo, iš tikrųjų prieš tai tikriausiai buvo arba staigiau pasukta, arba buvo nesutepta. Todėl, na dabar, va, kaip matote, puikiai gręžia, skylės gražios lygios. Taigi 10 dydžio grąžtas suveikė gerai, viskas veikia. Tokių galima grąžtų gręžti iš tikrųjų su šią įrangą. Nors ir nėra jinai stipri, labai 500 W, tik tai man atrodo variklis šitas turi, bet 3 mm metalą jisai gręžia labai gerai. Kągi, ieškome didesnio grąžto. Kadangi daugiau didesnių grąžtų nėra galimybės sustatyti, tai sunkiausia užduotis jam bus pabandyti štai su tokio tipo kūginiu grąžtu. Iš tikrųjų, grąžtas yra iki 20 kelių, 26, man atrodo, 28 diametro, taigi pamėginsime pasižiūrėti, ką jisai gali būtent su šituo. Tai užduotis tikrai rimta ir pasižiūrime, ar jisai sugebės išprasukti šitą grąžtą ir iki kokio diametro. Taigi visų pirma, kaip visada, susitepame ir mėginame, startuojame. Pirma dalis, ketvertukas pragręžta.
iki kokio dydžio pas mus sugebėjo išgręžti. Taigi galima konstatuoti, kad iki 16 dydžio gręžia be jokių problemų. Toliau atsirėmė į apatinę dalį. Taigi, bet galime mėginti toliau. Žiūrime, kaip jisai toliau elgsis. Užspaudžiame, jungiame toliau. Štai vėl užstrigimas. Užstrigo ant 18. Bandom dar kartą. Ne, 18 panašu, kad jam yra per sudėtinga. Pabandome į vidų dar įpiršti. Na kągi, paskutinis kartas. Dar mėginam. Na, galima konstatuoti, kad iki 20 diametro jisai gali netgi vamzdį išgręžti. Tai iš tikrųjų rodiklis labai geras, lyginant tai, kad tai yra 3 mm metalas. Aišku, prie storesnio metalo tai jam būtų gal kažkiek sunkiau, bet netgi su kūginiu tokio tipo grąžtų jisai gali ganėtinai gerai gręžti. Ir svarbiausia nenaudoti per didelės jėgos gręžiant ir būtinai naudoti kažkokį tais sprejų skystį, būtent skirtą gręžimui. Tai netgi labai jaučiasi užpilus šito skysčio, kad pradeda gerokai lengviau gręžtas gręžti ir nebekaista. Ir sukibimas, ir švelnumas, viskas atsiranda. Iš tikrųjų, toks dalykas labai geras, nebūtinai Parkside, bet galima ir kitos įmonės. Tiesiog Parkside už 400 ml, man atrodo, ten nepilni 3 eurai. Užtenka jo ganėtinai ilgai namų sąlygomis, tai tikrai apsimoka būtent šį pirkti, nes visi kiti tie, kurie yra daugiau profesionalesni, jų ir kaina visiškai kita. Kągi, apibendrinimui galime pasakyti, kad šis renginys Parkside su silpniausiu praktiškai varikliu iš savo klasės tikrai vertas dėmesio. Surinktas jisai ganėtinai prastai, visas kleba, juda, bet savo darbą atlieka, galima su juo dirbti. Galima pjauti, gręžti, tai yra netgi tokius sudėtingus apvalius metalus. Galima naudoti ir paprastus grąžtus, ir štai tokius kūginius. Ir tikrai galima
ganėtinai tiksliai ir švariai prasigręžti skylės tinkamai taip, kaip reikia. Be abejo, 100% tikslumo jame nėra, nes padas drebantis ir dėl to šiek tiek problematiška. Galima naudoti Parkside grąžtus. Nėra jie labai aštrus, bet namų sąlygoms tikrai pakankamai. Taigi, ačiū labai, kad žiūrėjote. Pats sau meistras. Kanalą apie įrankius ir tai, kaip pasidaryti pačiam be meistrų pagalbos. Iš jūsų tikimės laiko, jeigu patiko video. Ir susitiksime kituose filmukuose.